Matot, varikliukas kaip laikrodis dirba. Sveiki žiūrovai, tai ką, šiandien vėl esu Panevėžyje ir filmuojame vėl video apie Mercedes. Tai šiandien testuojame S-klasės Mercedesą. Kaip žinia, pats turiu nupirkęs senesnį S320 2000 metų, o šiandien bandom S320 26 metų. Tai V221. Jie buvo Mercedesas. Tai šiandien atliksime trumpą jo bandymą, palyginsime su senesniu modeliu. Tai smagaus žiūrėjimo. Na, apžiūrim variklį. Na, aišku, mašino specialiai nieks neplovė. Tai kaip žinia, šis automobilis yra irgi su orine pakaba, kaip ir senesnis, kurį aš vairuoju. Tik skirtumas esminis yra mano nuo šio, tai kad mano variklis inline vienoje linijoje 6 cilindrai, o čia yra jau V6, V formos 6 cilindrai. Tai šitas dar yra nepaslaptis, kad yra užčipuotas, baig iki 200 kW. Na, paspaudus gaziuką tikrai jaučiasi trauka. Stipriai prieaugis galios. Tai va taip atrodo. Na, atrodo tikrai priekis mersiškai. Einam, apžiūrėsim pačią mašiną įdėmiau. Tai gražus ratai labai. Galiu pagirti iš tikrųjų. Pats tokių norėčiau. Na, aišku, pats automobilis, jau kėbulas tikrai atrodo moderniau. Neatrodo taip senoviškai kaip mano. Na, pažiūrėkime į patį vidų mašinos. Taip pat automobilis, kaip matote, salonas irgi, kaip ir priklauso S-klasės Mercedes, yra odinis. Sėdynė su visais pribumbasais, tai šildomos, ventiliuojamos, elektrinės su atmintim. Na, pas mane be atminties. Na ir kaip atrodo centrinė konsolė, atrodo štai taip. Na, čia ekranas jau yra skidelis pusiau analoginis. Vaizdelis į galą. Na, yra skirtumų, tikrai moderniau atrodo negu mano turimas. Na, eisime išbandyti jį, labai įdomu kaip jis važiuoja. Pirmas mano važiavimas su S-klasės 26 metų Mercedesu, nesu niekad važiavęs anksčiau. Taip pačiam labai įdomu, kokie yra asmeniai skirtumai, kuris geriau važiuoja pabaigoje video. Nustatysim, nuspręsim. Aišku, yra kas yra bandę, jau turi savo nuomonę, o aš bandysiu išdėstyti savo nuomonę. Ir dabar važiuosim šiek tiek link miesto, šiek tiek paakceleruosim, pasižiūrėsim kaip pati trauka. Noriu pažiūrėti, ar naujesnis, modernesnis variklis stipriai skiriasi galėjo. Kaip ir minėjau, kad šitas yra ir čipuotas variklis. Na, pačios važiuoklės esminiai skirtumai dabar, va, kiek va pradėjau važiuoti, tai yra labai jaučiasi, kad yra stamantresnė. Ji nėra tokia kaip pas mane, kad kaip ping-pongas į visas pusės, yra daug stamantresnė, tai yra sportiškesnė važiuoklė, tikrai jaučiasi. Na, aišku, pats prietaisų skidelis, kaip matote, irgi jau modernesnis, pats panelis irgi, panelė yra apsiūtas oda, tai irgi duoda daugiau prabangos to vaizdo. Sėdėsina, pats vaizdas per stiklą labai panašu. Nesiskiria daug, iš tikrųjų tikrai gabaritai labai gerai jaučiasi, nesijaučia, kad tu važiuoji su tokia didelė mašina. Kiti galvoja, o čia S-klasė, didelė mašina, labai sunku važiuoti. Iš tikrųjų žmonės, žinokit, neįvelnė, nes Mercedes'as, kai konstruoja automobilius, jie daro taip, kad jos būtų labai malonu važiuoti su jais, teiktų daug vairuotojų į malonumo, tai tikrai nesijaučia jų gabaritai. Per vidurėlius vaizdas irgi atrodo panašiai, gal senesnio modelio S-klasės vidurėlį yra šiek tiek didesni. Na, šiek tiek akceleruokim. Na, kaip matote, tikrai greitis kyla greitai. Tikrai akceleracija vos ne dviguba negu mano senesnio variklio 3.2. Tai tikrai technologijos daro savo. Mercedes irgi padarė technologinį šuolį su šiuo varikliu. Na, apie šiuos variklius V-formos, tai jie turi nemažai ligų. Pagrindinė jų liga yra, kad pradeda deginti tepalus, o tepalus degina dėl to, kad prikepa tepaliniai žiedai jiems per laiką. Na, nežinau, kaip išspręsti šią problemą, ar įmanoma, tai manau tik tai variklio remontas gali išspręsti šią problemą, kadangi tai dažna bėda, esu iš tikrųjų girdėjęs apie tai. Pačios dėžės, kaip ir senesnių, tikrai yra patvarios, negenda.
jokių problemų su dėžėm nesugirdėjęs, kad būtų kažkokių labai didelių. Aišku, laiku reikia aptarnauti, keisti tepalus ir tikrai nebus jokių problemų. Nes Mercedes'as automatinės dėžės moka gerai gaminti, kaip ir BMW automobiliai. Yra irgi su patvariom greičių dėžėm. Na, tai tokie pastebėjimai. Na, tikrai valdosi puikiai. Labai nuspėjamas važiavimas pats tikrai labai teikia daug malonumo. Na, skirtumai tikrai yra dideli ir juntami. Tiesiog jaučiasi, kad sėdi modernesnėm automobilį. Na ir yra dar taip sakoma, kad pavažiavus S klasės Mercedes'u, visi kiti Mercedes'ai jau, kaip sakant, na, tikrai nebenustebina jau. Nes S klasė, kaip sakant, visos technologijos, tuo metu, kaip gaminami būna šie automobiliai, yra viskas, kas geriausia. Kas geriausia, kas prabangiausia, kad pagerinti patį važiavimą, važiavimo komfortą, tai dėl to Mercedes'as visą laiką yra prikimšęs jas klasė visokių naujausių technologijų. Na, tai tokie mano pastebėjimai. Na, kiek šnekėjau su automobilio savininku, tai pagal kuro sąnaudas, aišku, jisai mėgsta daugiau paspausti, jo koja tikriausiai yra sunkesnė, tai jisai kaip aš į 8 litrus netelpa. Na, bet tai yra normalu, nes variklis yra dinamiškas, galingas, norisi kartais ir poakseleruoti, kaip yra galimybė. Tai tokie pastebėjimai. Na, pabaigsime šį testą ir papasakosiu esminius skirtumus, ar man patiko, ar nepatiko. Tai tiek. Na, tai Mercedes'o testus baigiam. Tikrai turėjau puikią progą, kadangi šis automobilis yra mano draugo iš Panevėžio, tai neatsispyriau galimybę ir išbandžiau jį. Na, palygint dabar galim su mano senesniu, kuriuo aš važinėjau Mercedes'u, įlipus į šitą Mercedes'ą. Ar mane nuvylė naujasnis Mercedes? Ne. Naujasnis pranašesnis? Kažkiek, taip. Ar labiau man patinka važiavimo su naujesniu? Na, valdymo savybės, pats važiuoklės darbas tikrai jautėsi, kad yra modernesnis automobilis, tai yra tikrai skirtumas. Mano jis daugiau toksai plaukia, gal minkštesnis, toksai senyvo amžiaus vairuotojų džiaugsmas, kuris nedaužo stuburo, kaip sakant, ir labai minkštus. O šitas yra toksai daugiau stamantresnis važiavimas, kadangi ratlankiai čia yra R20 uždėti, gal ir tas įtakoja, aišku, bet ir jaučiasi, toksai atsiranda kažkoks sportiškumo jausmas didesnis. Su važiavim pats vairas, vairuojasi, sukinėjasi, lengviau šito Mercedes'o naujesnio irgi. Pas mane jis tai tokį turi sunkumą, stamantrumą didesnį. Oras, važiuoklė pati visą dirba idealiai, kaip ir mano, tai nėra jokių kažkokių minusų, nei pliusų. Gedimai, manau, tie patys. Aišku, šitas dar turi Garmin Cardon originalią audio aparatūrą, tai ir muzika šitame skamba daug geriau. Tai tik tiek man, kad iš minusų aš labiau norėčiau šviesaus salono, man juodas nelabai patinka, nes vasara ir kaista daugiau, ir kondicionieriui daugiau darbo, tai gal rinkčiausi su šviesiu, bet manau, kad su šviesiu irgi salonu bus jų mažiau pagaminta. Tai tiek šį kartą apie Mercedes, labai patiko, ateity tikrai, manau, irgi pirksiu tokį, kai atvažinėsiu savo esą. O dabar kipsim į darbus, reikės kurti video apie audio aparatūrą mano Mercedes. Tai kam patiko šis video, prašau parašyti komentarą, paspausti laiką, paremti mano projektus galit PayPal'e, Patreon'e, na ir iki.